Ei, labas, sveiki atvykę į fotografijos kursus, kalbantį fotografiją. Mūsų atskrido ką tik. Ne, čia ne mūsų, čia kažkoks rimtesnis. Kažkas čia rimčiau. Galim iš karto. Tai kaip aš dirbu? Jeigu kam įdomu pamatyti, kaip aš dirbu, tai darbas vyksta taip. Aš nusikopinu visas fotkes ir dabar atsirinksiu daug nuotraukų. Aš žymiu su tiesiog tam tikra spalva. Šiuo metu galiu pažymėti vienokią, antrokią, trečiokią. Mano toks workflow. Gal yra kitokių, man tai, aš taip pat įdirbęs, man tai patogu. Ir su fotomechaniku man labai smagu. O šitas tikrai geras. Fotkytės, bežionė nukanda. Nes burna štai jos. Va, čia naimatosi labai. Taip. O, bežionės vaizdelis. Dar ko aš dabar ieškosiu iš šitų visų bežionių? Aš ieškosiu, pirmiausiai, tai aišku, ryškių bežionių kadrų, ieškosiu jos veido, ieškosiu keistų jos pozų, ieškosiu aplinkos, kurioje yra. Pavyzdžiui, dabar žiūrėkit, bežionė šoko į medį ir čia tiesiog aš net nesupratau, kas vyksta, daug labai šakų buvo. Sunku tikrai jam pataikyti, nes, kaip matote, be galybė šakų ir fotikas daro tas šakas ryškės. O, žiūrėkit, čia aišku smulkmena, bet tokia akis fainiai ten ryškiai einant pro medžius. Nu gerai, šitą nuotrauką pažymėsiu. Čia neryškiai, o čia visai įdomi serija, nes čia gaunasi taip, kad užpakalis, kažkai, pimpalas, nežinau. O čia šoko tą bežionį. Sunku nuspėti, kur, kas ten šoka ir kas vyksta. Bet suprantat, tai nuotraukos, žiūrėkit, kaip vyksta viskas. Jeigu laikas, žiūrėkit, dabar yra 42 sekundės, 43 sekundės, bežionė šoka, dar 43. Suprantat? Bežionė peršoko per vieną sekundę, daug kadrų buvo nuspausta ir štai dėl to reikia greito fotografavimo būtent. O, labai įdomu. Poza, ne? Labai elegantiška tokia poza. Bežionės odega užsirietusi. Tarp šakų jinai pakankamai švariai. Čia atitraukiau vaizdą, nes aš jau supratau, kad vieną kadrą ten greitai tikrai pajaučiau, kad sufokusavo per akį žiūrėdamas ir kad bežionė ryški. Ir aš tada greitai atitraukiau, kad bendrą vaizdą, kur jinai nufotografuoti, kad medija, nu ir tada vėl jinai karstosi. Ir aš vėl bandau fotografuoti. Sunku net kartais būdavo suprasti, kur jinai yra. Nes nu, ir dėl to, ir kai va tokiose erdvėse bežionė atsiveria, tai tada labai norisi turėti tokia galimybė daug kadrų per sekundę nuspausti. Vien tam, kad nu, tu turėtum pasirinkti iš kokių pozų skirtingų. O žiūrėkit, čia bežionė spokso. Žiūri, ei, ko čia nori. Taip lyg tai nevos net pozuoja sėdėdami. Pavyzdžiui, čia nai bežionė neryški, bet aš ją ir nedėsiu vis tiek. Čia keista ta poza, už vieną koją laikos ten, odega laikosi už čia, o čia
biški juda vėl kraustis, karstas, matot, nuo šakos ant šakos. Visai įdomi. O va čia fainiai, kaip jinai būtent čia parodyti galime, ko jinai nori tą beždžionę. Parodyti, o būtent, kad jinai valgo. Renka savo maistą. Uogos tos, ar vaisiai čia kažkokie, tai labai faini. Nu va, kaip ir viskas neblogai. Dabar žiūrėkit, vat jinai tą akimirgą, kai jinai pasieks ir įsidės į burną. O, puikiai. O, gerą kadrą, čia čepulį linkėjimai. Vėl, kaip už uodegos laik, vien tik už uodegos laikosi, labai įdomiai. Beždžionė. Nu va, tai tokia mini fotosesija. Ir ką aš čia atrinkau? Aš atrinkau 80 nuotraukų. Iš 257. Ir galutiniam variante, tai ką aš čia palikčiau? Tai greituoju būdu, gal ten labai nesigilinant, galima būtų padaryti, nu ką, šitą tikrai, pažymi kitas spalvas, žalia, kad būtų kažkur tai musės čia duodės. Vat nežinau, šitą ar šitą, čia gal tokia nustebusi labiau, įsidėjo burną, ne, bet šitas tai nesvarbus kadras, svarbu parodyti, kaip jinai laipėja, kaip karstos iš, kaip šokinėja dabar, ne, galima, nu čia, pažiūrėjau, neaišku, čia, kad jinai šoka taip. Nu, dėl viso pikto pažymėsiu tą kadrą, bet jeigu ką, tai po to atžymėsiu. O, šoka, čia, na, okei, okay. Tai dabar eina, čia lik žmogus ant dviejų kojų eina, o pa, šitas būtinai kadras. Tai va šitas labai geras kadras. Čia parodo, ne, matot, kaip jinai karstosi, labai tokia, kaip vaikystėje mes karstindavomės. O čia irgi lipa, čia kaba, o čia žiūri, gerai. Tai šitą palieku geltoną, šitą neimu, šitą įmu kadrą, vien dėl to, nes jinai čia į mane žiūri labai. Ta neryškų galima irgi įdėti, nes labai įdomiai kabainai čia. Šitą, nu aš nežinau, regalerijoje reikia ten tą užpakalį taip jau kišti. Bet va šitas kadras, šitas, po to tik tai aš turbūt nukadruosiu kažkaip, kad jie būtų. Va. Gerai, šitos aš atrenku. Čia ta akimirka, kai jinai pasieks tuoj va štai šitą vaisių. Matot, va šitą va tuoj pasieks. Labai faina akimirka. Nuskynė, įsidėjo burną, gerai. Tai va gal kai skina. Taip, nu pažiūrim, dabar atžymiu tik tai žalius, pažiūrim. Liko 26 kadrai. Galima, nu ir aš kam, pavyzdžiui, kokią nors galeriją papostinti galima iš vis iš 6 kadrų, iš 5, iš 4 ir tai paliks didžiulį, didžiulį įspūdį. Galima iš vis ten, nu pavyzdžiui, gerai, paimsiu tik tai, dabar vėl kitokią spalvą, pažymiu raudoną, kadrus, kuriuos tikrai imu. Tai vienas, kur beždžionė žiūri čianai, tikrai efektingas kadras. Tada, kaip jinai karstosi, kaip skrenda, reikia dar kažkur parodyti.
Čia iš pilvo tokio vaizdo, gal šitą. Po to, kaip jinai kabo, o čia kaip žmogus tiesiog ir renka, ne, vaisius, kaip ir mes renkam savo maistą. Ir čionai tada jinai vėl, o, pamatė, matot, žvilgsnis geras. Šitą dėl žvilgsnio beždžionės pamatė savo maistą. Gal kitas kadras, kur liečia, jau nuskynė, bet nu ne taip, ne, nuskynė, nuskynė. O dabar čia žiūrėkit, žiūri ir čia pamatė, o geras, va, dabar pamačiau, va, tai šitą nuotrauką tikrai faina. Gerai, nu pažiūrim, kas liko iš tų raudonų. Žalius paslėpėm, liko raudoni. Ar kažkas čia gražus gaunasi? Taip. Ne, trūksta kažko labai vienodo dydžio beždžionės nuotraukose. Šita tai tikrai. Ne, tai tada. Taip, dabar supratau, liko daug vienodų beždžionių nuotraukose. Reikia šitą būtinai, va, nepaėmiau, ne, kur lipa. Lipa, tada. Taip, tada raudonai pažymiu šitą. Kur skrenda dar šitą va, raudonai reikia pažymėti. Taip. Aha, gal dar pažiūrim, kurių iš vis nepažymėjau. Matau, gal iš tų kažką galima paimti įvairesnio. Matot, kiek nepažymėjau visokių. Žiūrėkit, va čia. Gal paimsiu šitą nuotrauką. Nes čia parodo, kad jinai medžio viršuje. Ok, gerai. Ir dar tada gal šitą, kad jinai kaba ant to degos. Nes didelis medis, o jinai mažesnė. Čia kur kapstosi, niekas nesimato. Gerai. Paliekam tik tai raudonus. Nu ką, šitas vaizdas. Beždžionė karstosi, valgo. Čia. Ok, tai palaukit, reikia tada dar to, kur burnoj buvo, kur įsidėjo į burną, buvo kažkur vaizdelis. Kad vieną tikrai valgo. Šitą kažkurį labai nesigilinu, paslėpiu iš tų nuotraukų. Lieka tada dabar šitą ar šitą. Taip, tada šitą paslėpiu irgi nesigilindamas labai. Šitą nežinau, ar čia ją mesti ar palikti. Gal dėl to pilvo. Nors gal galima mesti lauk. Geltona. Taip, tai liko beždžionė šita su uoga. Tada karstosi per šitą gražų medį be lapų. Čia kaba. Parodom didelį. Ok, tada galima šitą galima kadrą išmesti. Ir uogas. Nu, va, kažkur artėm, kažko dar čia man trūksta. Aš ne iki galo dar laimingas. Gal kokio nors keisto ten kadro. Jeigu čia pavadinsim jogą kokią nors. Taip. Nu va, tą gal dar įdėti. Jeigu aš skirtingai iškadruosiu, taip stambiai iškirpsiu. Ir tada, nu, jau gal per daug čia nereikia gilintis. Taip, turim šitą. Ir dabar žiūrėkit, ką aš čia darau su tom beždžionėm. Gerai. Šitas nuotraukas įsimetu į Lightroomą. Taip.
Gerai. Taip. Dabar įdomi čia su tom beždžionėm. Dabar reikia surasti kokį ten. Nu, gal imam vivid, tiesiog spalvotas. Vivid tai bus spalvotas dalykas. Histogramą žiūrim. Galime gal biškį vibrance pamažinti. Clarity turim. Dehaze. Ką žinau, dehaze mums čia nereikia. Texture galima įdėti. Aišku, įdėsim, ko mes įdėsim. Sharpening. Bet ką padarysiu, tai uždėsiu maskinimą tam, kad, žiūrėkit, su maskinimu toks niuansas yra, rodo, kas yra balta, tai bus šarpinama. Tai jeigu aš maskinimą padariau kokie 85%, tai tada beždžionės kontūrus ir jos visokius, matot, lapų kontūrai balti, tai šarpinant jie labiausiai šarpinsis. Vat. O beždžionės ten kažkokia oda, nu tai taip labai nesišarpins. Tai kai maskinimą padarai. Jeigu maskinimą nuimsiu, tai tada labai smulkės detalės užsišarpins. Gerai. Noise reductionas. Ok. Tebūnė tą beždžionę. Gal mes ją biškį pakadruokime dar. Čia jinai bus tokia stambi vaizdu. Man ta tokia taisyklė trečdalių. Beždžionės galvą įdėjau. Alkūnės nenukerpu. Nu ir pažiūrėt. Uždengiu šonus, kad labiau susikoncentruočiau beždžionės vaizdą. Nu, okay, gerai, šitas kadras cool. Šitą kadrą aš tada nukopijuoju. Čia settingus irgi nupeistinu, tos pačius, tik tai kadruotės, ne, nieko nedarau su kadruotė. Taip, tai šitą dabar ką aš gal norėčiau biškį pabandyti, tai nukirpti va čia kairę šaką, dėl to, kad palikti kompoziciškai bus teisingesnis. Toks įstrižai beždžionė, šitas medis pasilieka tik tai va šitoje vietoje, įstrižai kadrą išeina ir beždžioniai galima net, nu, čia jau erdvę nukerpam, reikia šaką palikti, ne iš įstrižumo to labai gerai, beždžionė kaba, čia palieku, viskas. Laimingas už to, spaudžiu L klavišą, ir atsiranda truputėlį, tik tai šonai matosi, kad aš galėčiau, matot, jeigu aš geriau susikoncentruoju į nuotrauką, bet aš matau ir šonuose, ką galima pakeisti, padaryti. Visus parametrus aš galiu keitalioti. Jeigu nori išvesti į nuotrauką susikoncentruoti, tai tada palieku taip. Ir ką galima dar būtų padaryti su ta beždžione? Gal jie šiaip visą nuotrauką pašviesinti, aš net. Ja, bet tada dangus gaunasi toks, ne, aldzin, paliekam. Visiem aišku, kad čia beždžionė. Taip, nupeistinu čianai. Matot, vat, kaip buvo lapai kokie. Ir tuos pačius nustatymus nuo prieš tai būsios fotkės. Vivid, su dar biškį papimpintus padarau. Pam, ir va, iš karto. Čia gal jau net. Jo, čia senas fotikas, nedaug megapikselių. Gerai, su to kadravimu, ką mes čia galim padaryti. Gal beždžioniai tokį biškį. Jo, gal kažkaip o taip geriau truputėlį, man atrodo. Vėl nustatymus uždedu nuo senos. Fotkės. Tai gal biškį patamsinu. Čia irgi numetu nustatymus, bet šitą fotkę tai tikrai per šviesį, tai truputėlį ekspoziciją patamsinau.
gal net dar. Dabar klausimas toks yra. Palikti šitą nuotrauką tokią, kokia yra, ar ją nukadruoti, kažką nukirpti. Gal ją iš vis variantas, oi, gal ją iš vis padaryti variantas kompoziciją štai tokią. Horizontalią. Oi, pamečiau. Žiūrėkit. Va, toks vaizdas gaunasi. Full screen'as atrodo štai taip. Kaip jau? Variantas visai. Bet nežinau, galim padaryti create virtual copy ir po to nuspręsim. Tai padarėm kopiją nuotraukos, originalą mes kadravimą gal panaikinam. Taip. Taip. Dabar patamsint reikia. Nu va, tai čia grįžomės prie mūsų beždžionės. Gerai, tai čia. Tai pirmoji fotkiai liko beždžionė tokia, kokia buvo. Mes ją tik taip patamsinam. Bet man tokia faina visai skaisti tą nuotrauką. Gal net ir gali likti. Spaudžiu Z mygtuką Lightroom'e, tada prizūmina. Jeigu laikau Command mygtuką nuspaudęs, tada ir minusą spaudžiu, po truputėlį nuzūmina ir po truputėlį prizūmina. O jeigu Z nuspaudžiu, tai tada vėl visas vaizdas matosi. Nu gerai, tai va čia ta pati nuotrauka. Čia ta pati nuotrauka. Nu, galima net ir vos ne abi palikti kol kas, o po to nuspręsime. Vėl. Command W. Šita fotkė viskas gerai. Gal tik tai norisi beždžionį. Taip, aš dabar jungiu. Nu, gal gerai. Dabar jungiau nedidelę monitorį vaizdą. Bet kompė, žiūriu, būtent laptopė vaizdą. Ir kitą kartą, kai labai didelis vaizdas, mum labai, ypač telefonuose, jeigu nori palikti įspūdį, tai gal visai galima pakadruoti. Niekas čia mum nieko nepyks, mes galim pakeisti, atsirakinam aspect ratio ir net 2 prie 3 bus kraštinės ilgis, bet gali būti ir kvadratas, gali būti ir vos ne vertikalų padaryti mes galim, nes beždžionė eina link savo tikslo. Gal mes net galime, čia tik kaip variantas sakau, tai gali būti iš vis, įsivaizduokit, kad prizūminam štai taip. Gali būti net ir toks variantas. Žiūrėkit, gal net ir toks įdomesnis gavot. Suvizuojat kokį mes, ką čia perdarėm viską visiškai. Va, o jėga. Būtent tokį ir paliksiu. Super. Ir telefone vertikalus kadras bus labai gerai. Taip. Nu ir čia jau valgo, smaguriauja jinai. Okay. Nu ką, beždžionė, skanaus. Paliekamas tave smaguriauti. Gerai, čia aš jau labai daug laiko sugaišau. Ir aš dar tik tai pažiūriu, ką rodo man pradžią. Pirmas kadras. Toliau lipa beždžionė. Čia jinai kabo kažkur, makalojasi. Vėl čia laipėjo toliau.
Čia jau šarpinti kitaip reiktų, nes kadras iš nukaluotas. Va, nu ir finalė, žiūrėkit, visai gražiai sudėliojame istoriją. Jinai laipė, laipė, laipė ir surado savo maistą. Ok, viskas, gana šitai bežioniai dėmesio. Matot, kartais fotografuoti užtruko 10 minučių, o nuotraukas tvarkyti užtruko pusvalandį. Ok. Export beždžionė. Cool. Viskas. Dabar tuoj surasim. Va, finalinis variantas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Niam, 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 suvalgėm beždžionę. Ačiū uždėmesį. Štai tokia mini nuotraukų tvarkymo pamokėlė. Nereikia jokių, žinokit, stebuklų. Pašviesinkit, patamsinkit, supraskit, kur ką naudoti, kur daugiau spalvų naudoti, kur mažiau. O tas spalvas, tai jis natūralu, kad jeigu bus jaunoji arba moteris kažkur tokioje erdvėje, tai nežinau, reikia labai ten daug spalvinti jos odą, nes tada to jodoj, nu, atsiras per daug spalvų. Gal kaip tik sumažinti reiks spalvų, kad jinai viskas palankiau gautųsi. Tai ačiū visiems uždėmesi, kažkaip fokusas biškį, žiūrėkit. Ne atvažiuoja. O kodėl ne atvažiuoja? Nu, išteiškinsim. Tai tiek, iki kito karto. Atvarykit į Meksiką. Ir šiaip patikrinkit kelionės. Kalbantį fotografiją LT, tai ten daugiau fotografijos veikla. O nuotykių fabrikos LT, tai ten irgi labai kūrybiškos kelionės įdomiam žmonėm. Tokiam kaip jūs ir mes, neproblematiniam, jeigu, iki, viskas baigiu, gana jau čia.